su jumis verslo fotografijų analizė. Sveiki visi, su manim šiandien studijoje yra verslo fotografijų analitikas Mindaugas Laičiautaitis. Sveikas, Mindaugai. Sveiki, klausytojai. Na ir manau, galbūt vertėtų ir pradėti nuo pirmojo pavyzdžio. Štai, du savimi pasitikintis verslo subjektai ištiesia savo vieną iš kūno dalių, berods, jeigu neklys, taip, tai yra ranka, na, dvi tai, rankos. Na, tai ką aš matau, tai čia aš matau ganėtinį klasikinį handshake position atvejais čia. Taip, čia panašu, kad tai ir būtų. Jeigu neklystų, lytis yra vyrai. Taip. Taip, du vyrai, vyriškiai, maskulinai, vienas prieš kitą, veidas į veidą. Aš tik norėčiau pridurti, kad matosi, kad veiksmas vyksta ne meeting room'e, kaip dažnai tokiais atvejais būna, bet panašu, kad tai yra buhalterinė. Bet ar tikrai? Ar tikrai? Ar tikrai? Nes gal tai, pavyzdžiui, gali būti ir korporatyvo vonytė? Sunkiai, nes aš matau prieš akis, man matosi sektuvai antram planetam, bliurė sektuvai. Jo, tikrai, kad sektuvai yra bliurė. Jo, ten bliuras. Na, bet iš kitos pusės aš dar atkreipčiau žiūrovo dėmesį ir į alkūnės linkį. Jo, šitas labai įdomus irgi yra. Nes labai aiškiai išreikšta yra alkūnės pozicija, nei vieno aštraus kampo. Zero corner. Pakankamai aiškus nuolaidumas. Ja, pakankamai saugi tiesia alkūnės. Jo, ir jį juda taip ganėtinai iš centriniai ir nesudaro, neapkrauno kadro. Neapkrauno, iš kitos pusės ganėtinai kadras pats kvėpuoja ir turi jėgos, nes tiek viršus, tiek apačia, jinai pakankamai sudaro tokį dualą. Taip. Na, o čia turime dar vieną eksponatą. Sufokusavus dėmesį, pažvelgus giliau, aiškiai krenta į akį stipriai išreikšta nago dominantė. Galbūt šiokios tokios čia atrodo pigmentinės dėmelės truputį, gal tai papilomos, na, nesvarbu. Visgi, Mindaugai, paties, koks būtų komentaras? Na, aš samprotaučiau visgi, kad tai yra derybininko dominantė, nagas tarsi lyderiauja, tarsi jisai adresato klausia, kas čia oligarchas, ir tada atsako pats į tą klausimą, kad aš esu oligarchas, man priklauso visos sąskaitos faktūros, man važtarašiai priklauso. Mindaugai, taip, klausau. Mindaugai, iš to, ką girdžiu, toks taip. Įspūdis, kad čia tokia vadovėlinė situacija, business taip. To business. Absoliučiai, absoliučiai vadovėlinė situacija, bent jau business to business segmente, tokia nuotrauka vienareikšmiai pritraukia rezultatą. Spėtumėt, kad pritraukia? Vienareikšmiai, aha. Landing page'ai te patys. Ir į vidinius, ir į titulinį puslapį dėti. Be abejo, jeigu ant titulinio uždėsit pritrauks, aš netgi sakyčiau, gali naudoti drąsiai ir ant mikroautobusų. Netgi taip. Drąsiai dėti, drąsiai. Netgi taip, drąsiai. Bet vėlgi, aš nejučia šią nuotrauką lyginu, tarkim, su prieš tai buvusia. Gal galim trumpam sugrįžti? Štai, matom. Atkreipkit dėmesį, koks kontrastas. Staptelkim čia tu. Va čia. Labai, va čia va, labai matosi. Šitoj vietoj. Aiškiai. Labai. Oi, kaip gražiai suspaust. Oi, labai matosi. Tai, va. Labai. Matosi. Matosi, koks yra aiškiai. Pirštų kibumas. Jo, koks yra kibumas. Kaip kibiai. Labai. Labai kybiai. Ir tai nėra glitus sujėmimas. Čia yra ganėtinai elementarus, anglosaksiškas, handshake'as. Visiškai. Visiškai. Juntama energija, taip. Kas be ko, džiauliai. Taip. Aš netgi spėčiau, kad čia tikriausia galbūt yra sutaros pabandomojo laiko. Pabandomo laiko, tarp kaip priemamas į darbą. Darbuotas elementariai praeina taip. Ir yra sutariama su darbdaviu, kad jau jisai jau sekančią savaitę pradeda darbuotis, jau prie kopijavimo aparato stovės ir 16 valandų kopijos jau. Na ką, judam toliau, ką turim? Aš dar norėčiau vieną tokią parodyti įdomią kompoziciją, grinai kompoziciškai žiūrint, štai keturi tamsus kampai, simetrija ir viduryje ganėtinai organiškai įsijungia į visą vaizdo ansamblį nykščio pagalvėlę. Mes ją čia matome, būtent žiūrėdami iš vidinės pusės. Kitaip tariant, pagalvėlė minkštąją pusę žiūri į žiūrovą. Ir va, kontūrai pagalvėlės labai organiškai įsilieja į visą koloristikos landšaftą. Aha.
Va, dabar truputį smūksim į vidų, pažiūrėsim iš arčiau. Smūkim, pažiūrėkim. Va, aha. Aiški deltinė sulenkimo forma. Nu, tikrai matos labai. Aha. Absoliučiai. Aiškiai labai matos. Absoliučiai. Čia grina delta? Tikrai taip. Grina delta? 100%. Deltinė forma. O galbūt šitoj vietoj iškart vertėtų dar vieną pažiūrėti egzempliorių, vat aš iš karto ir įjungsiu. Čia jau bus čia, žiedinis. Žiedinė. Jo, čia žiedinė kompozicija. Aha. Pakankamai dažna logistikos rytise, horeko irgi. Pačioj. Čia manau, gal kažkaip susijėtų, turbūt bus jūsų rezultatų kažkokių pasiekimų. Ne, tai tu žiūrėk dabar, pavyzdžiui, ne, paimkim, pamodeliokim situaciją. Čia šita nuotrauka, grinai, yra atspindys tokios afekto būsenos, kuomet visi maketuotojai, kurie dirba su horeka, jie susirenka į ofisą ir jie tiesiog afekto būsenos paveikti, jie švenčia maketo išsiuntimą, nors klientas dar jo nepatvirtino. Ir jie visi ten džiugų, jie deda dėtuvės principų, delno ant delno. Vat aš labai aiškiai matau, ne, vat pagal raukšlytės, priartinkim, ne, raukšlytės, ar mat matosi. 100% matosi. Nu, tai vat apie ką ir kalba eina. Ir vat jeigu tu dar atkreiptum dėmesį į dilbis, vat kaip jie eina. Aha, dilbiai čia kanėtinai aiškiai. Taip, simetriškai, gražiai, simetriškai. Kiekvieną jo kryptį, šiaurę, pietus, taip, vakarus, nueina dilbiai, grinai iš centro. Iš centro, kraštus, labai gražiai, nu, kraštus nueina. Šitas kampas man tik nepatinka. Jo, čia yra labai tas bjauriai, čia bjauriai, bjauriai paliktas kampas. Tikrai bjauriai. Neuždengta ir dėl to griūna visa struktūra. Fotografijos. Verslo fotografijų analizės.